Gerklė 291 891 419 391 Gerklų kremzlės 529 319 489 518 Gerklų raumenys 594 318 719 214 Gerklų ertmė 581 398 421 898 Hermatopoetiniai organai 498 712 818 292 Organai 814 317 914 817 Organų sistemos 314 815 514 312 Organizmas kaip vienas pilnas organizmas organas 419 312 819 212 Kuo giliau priimi visiškai naujo supratimo žinių mokymus ir savęs atstatymo būdus Tuo kiekvienas metodas yra veiksmingesnis ir gilesnis organų problemos atstatymė. Pagrindas aiškus problemos įsivaizdavimas arba iš knygos paimtas organo vaizdas, kad lengviau būtų įsivaizduoti ir į norimo organo pažeidimus sudėti skaičius. Bet reikia suprasti, kad skaičių sekos sudarytos ir visos problemos jau yra išspręstos. Už mus autoriaus šio mokslo Grigorijos Grabavojus, o mums tik liko patikėti naujos sampratos rezultatais ir viskas krypsta labai gera arba norima kryptimi. Todėl greičiausias rezultatas įgyjimas per globalinio valdymo struktūras. Video sudarė Sigutė. Ačiū.